dvi dienas tiesiog neatsistatė komanda. Čia Mindaugas Kuzminskas, fantastinė verpstė. Eikvoji jėgų, po to gali būti labai sunku. Perima į kitą ranką kamuolį Mindaugas Kuzminskas ir dar vienas jo taiklus metimas. Murcijos komandoje yra net keturi žaidėjai, kurie pažeidė taisyklės po du kartus. Kuzminskas kol kas yra prasižengęs vieną kartą. 2 taškai, 29-34 ir švelninamas deficitas iki 5 taškų. Kuzminskas gauna kamuolį, vėl verpstė ir vėl 2 taškai. Mindaugas Kuzminskas yra antras pagal rezultatyvumą krepšininkas šiose rungtynėse.